Tai labai smagu dėl tokios komandinės pergalės. Vis tiek prieš savaitę buvom šiek tiek tokioje dobelėje. Smagu, kad pavyko iš jos išlysti su dviem pergalėm. Ir šiandien tiesiog tikrai žaidėm labai gražiai. Viską pradėjom nuo gynybos, o po puolime kamuolio labai dalinomės. Kaip pavyko sėkmingai pristabdyti varžovus ir leisti jiems pelnyti tik 69 taškus? Manau, viskas prasidėjo nuo to, kad spaudėm juos per visą aikštelę, nebijom imti čardžus gynyboj ir aukotis dėl komandos. Tai komandinė pergalė, gerai dalinotės kamuolio, ar tai buvo jūsų plano dalis? Taip, be abejo, treneris ir akcentuoja, kad kiekvienose treniruotėse, kad reikia stengtis kuo daugiau dalintis kamuolio ir įtraukti visus žaidėjus į žaidimą. Šiandien buvai naudingiausias ryto žaidėjas. Kiek lengviau jaučiatės nutraukę tą pralaimėjimų seriją ir sugrįžę ant teisingo kelio su dviem pergalėm paeiliui? Kaip ir sakiau prieš tai, tikrai labai smagiau ir šiek tiek tą emociją geresnė rūbinį ir džiugiau, kad tai pavyko padaryti. Kitą savaitę laukia lemiamas rungtynės su Manresos ekipa, kurią turite laimėti bent 13 taškų. Kas bus svarbiausia šioje dvikovoje? Svarbiausia vis tiek, manau, irgi reikės pradėti nuo gynybos. Tikiuosi, kad bus sausakimša Jeep Arena ir tikrai lauksim sirgalių palaikymo. Vilniaus ryto pica jau prekyboje. Paragauk juos visuose Brooklyn Brothers restoranuose Vilniuje arba užsisakyk tiesiai į namus.